Pastaraisiais metais ūkininkai vis daugiau tręšia, daugiau naudoja pesticidų augalų apsaugai, tačiau derliai nedidėja. Kas atsitiko? Ši problema buvo aptarta praėjusią savaitę surengtoje konferencijoje, kur mokslininkai išsakė savo nuomonę. Apie dirvožemio disbalanso problemą prabilta prieš trejetą metų. Mokslininkai pastebėjo, kad iki tol vis didesnius derliaus priedus davusios trąšų normos, augalų apsaugos priemonės nebepadeda užauginti planuojamo kiekio, randasi sunkiai įveikiamų kenkėjų ir ligų. Pasirodė, kad dirvožemis praranda savybės, kurias jam suteikė gamta. Kodėl iškilo ta dirvožemio problema pastaraisiais metais? Anksčiau kažkaip lyg ir nebuvo kalbama apie dirvožemį, daugiau apie augalus ir jų derlingumą. Taip, mūsų žemdirbiai arba požiūris žemdirbių į augalininkystę yra labai vartotojiškas. Nesilaikomas jo, manau, kad tiek galima greičiau daugiau užauginti didesniais derliais žemės ūkio augalų ir juos brangiau parduoti ir kiek galima gauti daugiau pinigų. Ir tai, ką mes matom pastarojų metų laukuose, sergantis augalai, mitybos nepriteklius, tai yra pasiekmė priežasčių slypinčių būtent dirvožemį. Čia yra pradžia. Į dirvožemį mes nekreipiam jokio dėmesio. Mes važinėjom po sunkiasvorę techniką, jisai nesiskundžia, jisai neverkia, galima važiuoti dar su sudėtingesnė technika, nors pamirštam, kad tai gyvas. Visų pirma, turim žinoti, kad dirvožemis yra gyvas, tai yra gyvybė. Mes to visiškai nepaisome. Pasikeitų žemės ūkio struktūrai, plečiantis augalininkystės ūkiams ir sparčiai mažėjant gyvulių, keičiantis technologijoms, dirvožemyje beveik nelieka organikos, pagrindinės jo maitintojos. Kas atsitiko tam Lietuvos dirvožemiui, kad reikia apie jį šnekėti ir garsiai šnekėti? Na, ko gero, negalim sakyti, kad vien tik tai Lietuvai. Tai yra problema Europoje keliama šitas klausimas, visus Europos šalys taip pat dabar susirūpinusius, kad kasmet blogėja dirvožemiai. Mes irgi pradėjom gana seniai vykdyti tyrimus, o kaip pagerinti tą dirvožemį. Tik tai iki šio laiko kažkaip tai ūkininkai to neišgirdo, nes atrodo, kad naudosim daugiau mineralinių trąšų, daugiau pesticidų, tai lyg ir išspręsim tas problemas. Bet matom, kad kuo daugiau naudojam trąšų, tuo efektas mažesnis. Jei reikėjo anksčiau mažesnių normų ir gavom didesnį rezultatą, šiai dienai su didesniam trąšų normom gaunam vėl tą patį rezultatą, reiškia, mes stovim vietoj. O pesticidai vėlgi naikina, tik tai pašalina simptomus, požymius, o priežasties tai nepašalina. Mes tik tai, kaip su vaistais, panaikinam lyg tai tuos požymius, o priežastis išlieka ir jinai niekur nedingsta ir jinai gilėja. Tai galbūt tas trąšų naudojimas, pesticidų naudojimas ir atvedi iki to taško, kada reikia pradėti rūpintis dirvožemiu. Ilgus metus mokslininkų siūlytos intensyvios technologijos savo laiku padėjo užauginti didesnį derlių, ūkiai sustiprėjo. Žemės ūkio produkcijos reikės vis daugiau ir pigesnės, todėl mokslininkų manymų atėjo laikas pasirūpinti dirvožemiu. Ten yra mikroflora, yra bakterijos, yra grybai specifiniai, kuriuos nužudim su trąšomis ir pesticidais. Kada juos atstatysim, mikroorganizmai pasirūpins augalais. Pesticidai naikina ligų sukėlėjus, bet taip pat slopina ir gerąją dirvožemio mikroflorą. Iš laukų išvežami ir pigiai parduodami šiaudai, o su jais ir anglis, kuri yra svarbiausia humuso formavimuisi. Ir anksčiau buvo kalbama apie subalansuotą tręšimą, tačiau žemdirbiai siekdami greitesnio pelno, didesnio derliaus siekė didindami azoto normas ir ignoruodami kitus, taip pat svarbius, bet brangesnius elementus, pavyzdžiui, fosforą ir kalį. O stipresni pesticidai žudo ne tik kenkėjus ir ligas, tačiau slopina ir dirvožemio gyvybingumą. Ta problema matau, nes trešiam. Ir, kaip sakyti, nieko nedarom dėl to. Turim, kaip pasakyti, daug tų trąšų. Neatsirenkam paprasčiausia. Turim šiaudų problemą. Nes šiaudų tvarkymas, kai prasideda nuo kombaino, tai ten pirma problema, toliau arimas, viskas tai yra susiję. Dirvožemis gyvas organizmas, tai kiek man pačiam teko ir kitose ūkiuose matyti ir pas save ūkyje, kad vis dėlto kažką tvarkingai padarius, kad jisai būtų gyvybingesnis, tai yra įvairių priemonių. Tai ir laiku su šiaudais sudirbti, ir papildomų priemonių labai daug į Lietuvą ateina, kas įgalina
padaryti, kai kuriais momentais nespėjus kažko padaryti, pasitaisyti. Ir čia gal galim tas problemas spręsti. Vengrijoje taip pat yra panaši problema. Dirvožemis tapo nepralaidus vandeniui, lietingais metais pasėliai mirksta, sausais džiūsta. Mes galime padaryti taip, kad dirvožemis lietingais metais sugertų kuo daugiau drėgmės, o sausringais ją naudotų. Aš dirbu amalgerolu, specialiu biologiniu preparatu, kuris leidžia pakeisti dirvožemio, o tuo pačiu ir ūkininkavimo sąlygas. How we can change our circumstances, our conditions in the agriculture, in the fields and in the farmer also. Ne tik trąšos ir pesticidai padarė žalą dirvožemiui, nemažiau kalta ir technika. Žemės dirbimas yra vienas iš tų svarbiausių turbūt veiksnių, kurie lemia ir dirvožemio struktūrą, jo gyvybingumą ir galų gale derlių. Kodėl dabar šiandien reikia apie tai kalbėti? Šiandieną yra tokia situacija, kad ūkininkai, žemdirbiai, visų pirma, turėjo dabar daug geros technikos. Technologijos eina naujos, visi jau nori dirbti žemę greitai, pigiai ir aišku gerai. Tačiau patys matom, kad vis tik tai gerumas yra toks, kad yra dėja tų naujų problemų, kurių anksčiau, sakykime, tradiciškai dirbant dirvas nebuvo. Viena iš tų, tai visi jau yra gerai žinoma bėda, tai yra skutimo padas, podirvių padas, dirvų tankinimas ir jau matom laukų Lietuvoje, kad dirvose viršuje jau stovi vanduo. Tai va, tai klausimas, ką reikia daryti. Ir kągi reikia daryti? Ką daryti, tai mes šiandieną ir šnekam, ir rodom, ir aišku, beriminis dirbimas, jisai Lietuvoje tikrai bus irgi dar taikomas ilgai, manau, tačiau bus turbūt laikas, kada jį bus galima taikyti tinkamai, tai gali būti kokie 4-5 metai. Po to gali tekti imtis darbų, arba tai suarti dirvas, arba purenti giliai. Tai apie tai šnekėsim, kadangi purenimas gilus labai reikalauja daug energijos. Galima daryti tokią išvadą, kad negalima taikyti vienos technologijos visą laiką. Jas truputėlį reikia keisti, kad gal tam dirvožemiui suteiktų daugiau to impulso, jėgų. Lietuvos dirvos pagal savo prigimtį yra žodžiu bėdnos. Humusų joje nėra daug. Derlingumus, jeigu lyginti, prieš 60 metų Lietuvoje vidutinis derlius buvo apie pavyzdžiui 1 toną tik miežių. Derlingumas buvo toks mūsų dirvų ir miežių buvo tik 1 tona. Šiandien mes turim, sakykime, Armėniai tą juodąjį vadinamą sluoksnį 35 cm. Tai reiškia, bet ir miežių mes jau kurim 5-6 tonas. Tai va, tai kas bus ilgai taikant beriminį žemės dirbimą, kas bus su to mūsų sluoksniu, ar jisai mažės, kaip sakyti, siaurės, seklės ir mes turėsim ar tik tais 0,10 cm juodai sluoksnį, bet jeigu tik tokį turėsim, tai kokį tada turėsim derlių. Mokslas oponuoja berimiai žemės dirbimo technologijai, o jūs atstovaujate būtent tokią technologiją. Kodėl ir kaip galėtumėt paprieštarauti galbūt mokslui? Na, matot, šiuolaikinės technologijos visiškai skiriasi nuo tų pirmykščių beplūgės žemės dirbimo technologijų, kuris atsirado 90-aisiais metais, todėl naujos mašinos jos gali pasiekti žymiai geresnių rezultatų ir gamybiniai laukai būtent rodo tai, kad galima pasiekti didelius derlius žymiai greičiau ir, tarkim, neinvestuoja tiek daug pinigų ir ši technologija plus dar yra saugesnė. Dalis žemdirbių naudoja berimę technologiją seniai ir jų teigimu didesnių dirvožemio problemų neturi. Ta mes išbandėm pirmiausiai savo ūkyje ir, sakyčiau, jau daugiau nei 10 metų didieji Lietuvos ūkiai gan gerai darbuojasi tą linkme, dirba su kultivatoriais, su diskinėm sėjomosiomis ir taip paspartindami savo darbą ir išgaudami visai neblogus derlius. Sakyčiau, 5 metai atgal pradėjo tą pačią technologiją, beriminę technologiją naudoti ir mažesniai ūkiai, kadangi jie tapo suinteresuoti įsigyti mažagabarytės mašinas, kurios yra 3, 4 iki 6 metrų darbinio pločio
ir tuo pasiekoje jie spartina savo darbą. Jie vienu metu gali labai operatyviai apdirbti lauką ir automatiškai po to leisti sėjamąją, kuri taipogi turi pirminio dirbimo diskus ir po to seka sėja. Aš nebearu jau 8 metus, mačiau, skirtumas yra, keičiasi ta dirvos spalva, daugiausiai piktžolės irgi, tai nuo to reikia kaip tankiau, dažniau dirbti žemę ir, kaip pasakyti, atsargiau reikia žiūrėti į tą piktžolių kaip sudygimas. Ne, sudygimas, kaip dygsta, o to dygsta reikia panaikinti. Jeigu nebearai, tai jau sunkiau biški kovoti. Nesunkiau, kitaip reikia kovoti su piktžolėm. Tas yra, tai mąstymas reikia biški pakeisti. Mąstymą, ko gero, reikia keisti ne šiek tiek, bet iš pagrindų, o kartu ir ūkininkavimo būdą. Tuomet dirvožėmis pakankamai atseikėtų derliaus ir intensyvios gamybos, ir ekologiniuose ūkiuose. O kad tai būtų, mokslininkai pataria. Visų pirma, išlaikyti pusiausvyrą tarp mineralinės dirvožemių dalies ir organinės dalies ir nepažeisti natūralios pusiausvyros tokią, kokią suformavo gamta. Antras dalykas, visos mūsų taikomos priemonės turi padėti išlaikyti gerasias dirvožemio savybės, bet jokių būdų jų neprastinti. Nereikia žavėtis trumpalaikiu dideliu derliumi arba trumpalaikiais laimėjimais kelių metų. Kokia galėtų būti išeitis ir ar šiandien galima bus pasakyti, kad tai išeitis rasta? Ne, čia konferencija, kurią visų pirma mes kaip įmonė, mes esam žinomi kaip visų pirma pesticidų platintojai, aminorūgščių ar mikroelementų platintojai, bet mes visų pirma norime atkreipti į pačią pradžią. Tai yra į dirvožemį, ko yra visko pradžia. Pažiūrėkime dirvožemį, ką mes turime, atsižvelkime jį, pradėkime jį tausoti. Greta cheminių augalų apsaugos priemonių ir mineralinių trąšų pamažu randa savo vietą biologiniai preparatai, skatinantis natūralius procesus dirvoje, gerinantis jo struktūrą, stiprinantis augalus. Jeigu samprata apie ūkininkavimą ir jo naudą keisis tausojančių žemdirbystės naudai, galbūt ateityje vartotojams nereikės jaudintis dėl didelių nitratų likučių žemės ūkio produkcijoje.